Sveiki, mes esame grupė Mango. Artėjant gražiausiams metų šventėms, aš asmeniškai įsitikinau, kad mano kalėdų šitam gyvenime pasidalino į dvi dalis. Tai yra kalėdas, kuomet aš buvau vaikas ir pati gavau dovanas, ir kalėdas, kuomet aš esu mama ir pati dovanoju dovanas. Tai nuoširdžiai įsitikinau, kad tiek gauti, tiek dovanoti dovanas yra vienodai džiaugsminga. Tai mes norim jums palinkėti ne tik gauti savo laukiamas dovanas, bet taip pat nepamiršti ir dovanoti. O brangiausia tai yra jūsų laikas, meilė, artumas ir šiluma. Kalėdos per radio centrą skamba gerai. Radio centras.